Ketvirtadienio naktį slėgis po truputį vėl ims kristi, debesuotumas menkai keisis, bus be žymesnių kritulių. Kai kur prognozuojamas plikledis, dieną prie Lietuvos po truputį artės vienas atmosferos frontas iš pietvakarių, kitas iš pietryčių. Vietomis daugiausiai pietrytiniuose rajonuose sulauksime kritulių, vyraus nedidelis sniegas. Popietę kai kur rytų Lietuvoje gali formuotis silpna lijundra, vietomis išliks slidu dėl plikledžio, vėjas pūs vidutiniu stiprumu iš rytų. Artimiausią naktį Alytuje temperatūra kris iki 3, Kaune 4, Vilniuje 7, Klaipėdoje 5 laipsnių šalčio. Ketvirtadienio dieną Alytuje bus 2, Kaune, Vilniuje ir Klaipėdoje 1 laipsnis šalčio.